ledas čia. Jau važiuojant link Taugės jau karočią ledas. Slysta ratai. Tai Taugėje, manau, tikrai rasim ledo, nes ten toks biškiai užkampis. Tai, manau, turėtų būti zaibys. Čia Opens bando kažką. Lygus, nebaigė. Pardavai? Dar ne. Kur neįt? Išvažiavo Algis, gal pirs. Sako, pasikeis pusę. Jeigu zaibys valant, tai sako, pirs. Aš žinau, kad pirs. O kiek parduos? 600.
Atrodo, reikia pardės važiuoti, jam alaus paimti, kol dar dirba, nes rankas dreba. Eik, O, rūdis. Normaliai, ble. Sakau, kad dega. Sigma boys. O, ėjom lūp. O, bet matai, Andriu. Žiūrėk. Nebelimp. Gražu. Nenusiplaunus. The next day. Tai karočią važiavau ant dujų. Ir kažkas tik tai BAM! Sprogo karočią ir išmetimas prasprogo. Bet tai niekur net neprūkė. Čia tai iš anksčiau yra prūkė. Čia reiktų užkurt. O, matau. Kiauras baksas. Kėlis praplyš. Taip, birbė bakelio. Eikt. Tu tai neturi bakelio kanuose, ne? Nu, tas N1 arba tai panašiai dirbs tavo. Nu, biškai stiliaus. Tai čia ir slyvus. Pašvės. Turi sakau. Nu. Nu, tai yra tikėt kažkai. Žiūrėk, Žyvams dėlį įkeit. Bet ant vis tiek ten užsirėt, matai, ir vėl apie ant. Nes pas manis čia saukas, pas tais į čia skardu. Pas tais į supars normalus, pas manis būgnai ir. Jo. O girdi. Tu gali karusiam atuplauti, o dabar ir mašinį aš nusileisti, ar ne? Ne, nu tai temperatūrinį persikėliu. Tai šiandien pats persimau, tad. Davai. Daug mėgsinė apsimokas. Biški šalt. Gal cilindrus reiks stepti, necyps. Ne, čia ne.